Sveiki visi, mėly krepšinio gerbėjai. Dar vienas dvigubas BCF LKL savaitgalis startuoja. Ir šį sekmadienio vakarą pirmiausia mes keliamės į Uteną. Starto penkete Džiavūnas Evansas, Gintautas Matulis, Žygimantas Kučas ir Justinas Alstonas. Čia Džiavūno Evanso taškai. Šaličiaus užtvarą pakylės Alstonas, geras Brauno perdavimas. Ir du Džioko Šaličiaus taškai. Braunas. Prašė kamulį ir vėl Džioko Šaličius, bet Braunas nusprendžia pats atakuoti krepšį 300. Jis naudojasi Gadiliausko užtvarą, metimas dešinė ranka. Ir Gadiliausko. Taškai 2 plus 1. Paliukienas. Tai toks jo reidas. Domarkas, kažkaip gerai. Paliukienas, lieka 4 sekundės. Paliukienas ir vėl. Oi. Ir vėl iš pokrepčio. Pasis labas gas. Alsonas po krepšių liko su Giedraičiu, perdavimas ir Dusederevičiaus taškai puikiai išpildyta per visą jo karjerą. Ir dar šiandien porą kartų prametė, taigi tas procentas dar labiau suprastėjo. Sederevičius įrodinė. Susienos klubo vadovai. Metimas per trumpas, Šaličius ima kamulį, proga bėgti į priekį. Prienams, Jogminas, 2 plus 1. Dar imčiau. Šeimininkai Giedraitis iš toli, 3 taškai ir vėl mažinamas. Keletą mačių, Pasvalyje po 2 pratesimų, namie prieš Jonavą po pratesimo, Skučio taškai. Aišku, sumažino jo minučių skaičių, dabar gerai skaito. Situacija Paliukienas, jo rezultatyvus perdavimas, Šaličius kamuolys iki jo nenukeliauja, Domarkas iš vidutinio nuotolio netaikliai. Bet kamulį atkovoja prie nulabas gas, Šaličius, nieko nelaukės. Dar vieną užtvarą stato Šaličius, Vilio, štai toks perdavimas, Bergaudas. Yra. Kaip neblogą kovą jie metė Utenos ekipui šį vakarą. Kokį metimą pataiko Brendonas ir pasitikėjimo daug sulaukė ir prie Tomo Gaidamavičiaus, ir prie Marijos Kiltinavičiaus, Kiercevičiaus reidas po krepšiu. Braunas. Krepšių ir čia 2 taškai. Koks gražus plaukimas. Atrodo Martynas kiek praradęs pasitikėjimą. Jogminas iš viršaus. Vat kam pasitikėjimą? Lieka prie jo Šaličius, po krepšių Skučas prieš Vilį, atėjo į pagalbą Mockus. Ir čia viską idealiai atlieka Žygimantas Skučas. Didžiulį kiekį baudų metą, tiek vieni, tiek kiti. Domantas Vilys. Kavo Giedraičiui metimui. Metimas netaiklus ir čia jau galutinis rezultatas. 94-76.